Na, sveika šeimyna, kaip jūs gyvenate? Mes su Saimonu ir su Rainu ėjome pas vieną lietuvaitę, kadangi jos sūnaus 2 metukų gimtadienis. Tai labai gerą laiką praleidome, bet dabar mes su Saimonu keliaujame į miestą. Užsisakysiu vegetarišką arba veganišką burgerį. Gimtadienis buvo čia, o mūsų namai, va matote. Tai viskas taip. Gerai, mano darbas, kur dirbu, o dabar keliauju susitikti su Saimonu. Jie labai mėgsta tokias parduotuves. 25, 2 pound 50, yes? Yes. 2,50 svarai. Toksai greitas išnešamas maistas, nes kadangi neturi čia pasisėdėjimui, nei stalelių, nei sėdynės, nei nieko. Tai apie 2 svarai, 2,5 svarų, 1,70 svarų, bandelės, matot. Meditacija padaryta, joga padaryta, o dabar į dušą, kaukę užsidėsiu, na va, kaukė uždėta, į dušą ir pradėti rengtis. Aš verdu sriubą, kuri yra daržovių su buljonu. Sūnus verkia, mama valgy daro, visi alkani, virtuviai netvarkyta, indai neplauti, mama nepasidažius, o jau duoda vėjo virtuviai tai iš širdies. Pasižiūrėkit, jau sriuba kaip skaniai atrodo, labai yra paprasta. Yes, baby. Klausykit, tai yra bulvės, morkos, kinietiškas kopūstas, buljonas. Žinokite viskas, truputėlį petražolių ir gana, va, labai skanu, labai paprasta, labai lengva. O jeigu kas nors mėgsta, pavyzdžiui, vištienos gabaliukų ar kur nors gali ant viršaus uždėti. O žmogus, kuris nenori, gali paprasčiausiai vegetariškai arba veganiškai valgyti. Matote? Gerai, aš greitai dengiu puodą ir tada jau darome, pradedame. Turiu tokį kalėdinį puodelį. Na ir pati mėgstamiausia, mylimiausia arbata šito Celestial, taip vadinasi, Celestial. O dabar va pasidarysiu savo arbatos ir vėl sėsiu prie darbelių ir po to aš darysiu meditaciją. Ups, grindys švarius, pakratom. Pusai va vaikelį valgyti darau. Žinokit, nemažai sriubos aš padariau ir visas bliūdas beveik jau išgaravo, jūs įsivaizduojat. Klausykite, sūnus pavalgė, dabar ties eis maudytis.
Nu ką maudytis, greitai po dušu. Uždėsim pižamas, mėgstinuką tokį ir pasivaikščiosim lauke, kadangi lauke oras nuostabus, pasivažinėsim. Gerai, po to ką reikės daryti? Po to reikės susitvarkyti truputėlį, apsitvarkyti, na ir sės man prie kompiuterio ir padaryti nemažai darbelių. Iki. Aš į parduotuvę lėkiu, nusipirksiu vaisių, nusipirksiu daržovų, dar gal kažko kito pamatysiu iš pardavinę. Man labai vakare patinka nueiti, paplanuosiu maistą rytoj kokį daryti.